just to be your man. Yeah, don't you worry, there's no hurry. We can say Labas, pavardu. Esu Domas. Sveikas. Sveikas. Tikėjausi labai kažkokio tokio didelio, stambaus, su barzda, su kaubojiška skrybelė, tokia alus per barzdą bėga putos ir tas dainuoja prie bokalo gero. Biškai geriau. Nereikia alus putų. Šiaip tai smagu, kad tiek Mantas, tiek Justinas atsisuko tau. Tai, nespėjai. Monika nespėjo. Aš va taip dėjau ranką ir padėjau, bet gal nežinau. Jėgų neužteko. Mes jau tam etape, kur reikia šiek tiek strateguoti. Aš manau, kad aš žinau, prieš ką aš pastatyčiau tave. Aš prieš Luką pastatyčiau. Okay. Manau, kad čia būtų geras. Ką dar nori mums pagroti? Pagrok dar ką nors. Come on, pagrok dar ką nors. Rimtai? Aišku. Jo, davai, aišku. Rimtai? I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, it's gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. Sitting kids in the street with not enough to eat, and who am I to be blind, pretending not to see the as summer's the sweet guy, a broken bottle time, and a one-man soul. They follow each other on the wind, you know, cause they got no place to go. That's why I want you to know, I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his way. Make the world a better place. Take a look at yourself and then make that change. Va, apie ką yra muzika, apie tai, kad mes pasimirštam, atsipalaiduojam, susijungiam į vieną, nieko nebegalvojam ir tiesiog pasimėgavom. Ačiū tau už šitą akimirką, jis buvo labai gerai, Aš pirmą kartą jaučiausi koncerte būdamas. Okay. Labai, free, fainai. Yeah. Fainai, ir man šiurpuliai nubėgo. Tai būtų fainai į tavo koncertą ir ateik pas mane komandą, bus labai faina. Aš jau turiu tau planą, viskas gerai. Man priminė tos tokius viral YouTube'o video, kur stovi bičiukas su gitara groja ir sprogsta staiga su žiūri daug peržiūrų. Tai labai smagu, kad tu šitoj scenui sprogai dabar dar su antru kūriniu, dar daugiau kažkaip sužavėjai, manau, ne tik mane, bet ir visus. Tai labai įdomu, ką pasirinksi. Man tai. Aš neturiu plano, Justas turi planą, aš neturiu plano, bet man atrodo, kad visada, kai yra be plano, tai nieko gero. Geriausiai yra. Atsiprašau, aš atsiprašau.
Gaunasi geriausiai ir natūraliausiai, nes kol labiau ten protauji, išmastai kažkaip, kaip čia ateisiu, atsistosiu, kas manęs laukia, kaip mane pasižiūrės, kaip čia pasistatysiu mikrofoną, ką apsirengsiu. Ir visą tai gaunasi paprastai ne taip, kaip iš vis buvo suplanavęs. Ir ką tik matėm nuostabų pavyzdį, kai atsitiko staiga kažkokia kita daina ir visi atsipalaidavom, visi kažkaip, pradėjom. Man tai, buvo dalis mano plano. Nu, tiesiog. Bet aš sutinku su tavim. Aš manau, kad... kad tau reikia tiesiog pūsti vėją tau. Į mano pusę. Tau pūsti vėją į nugarą ir tu pats, jeigu, žinai, iš savęs trauki, tas gausi natūraliai. Jeigu šitas pasustatys tau, žinai, kaip kareiviui, žinai, tau režimą visą, šūdas bus. Gal yra laisvalaikio planas, ką tu žinai? Aš gal... žinai, bet kad ir pas kurį komandą tu nueisi, tu esi man toks... Širdukas. Širdukas mūsų galėtų tam. Nu, be galo. Širdukas. Man atrodo, tavęs neįmanoma nemėgti. Labai simpatiškas. Labai tu fainas. Labai fainas ir labai simpatiškas. Bet iš tikrųjų fainas. Aš jau labai. Aš bandau tiesiog mantą užgošti. Yra labai du geri variantai. Žiauriai įdomu, ką pasirinksi tu. Širdukas. Kaip atrodo, ganėtinai šventvagiška pasirinko, iš kurį vieną iš jūsų dviejų, kadangi... Jūs abudu tiesiog tikrai labai labai mėgstu ir tikrai į abiejų koncertus einu ir esu nekbuojęs nekartą ir tikrai labai labai mėgstu. Pasirink, kurį mėgsti labiau. Ja. Ir abie jūsų planai skamba labai gerai arba... Tu jo planų negirdė, jis neturi plano. Jo planas yra neturėt plano. Bet jo, taip, bet, mano planas yra neturėt plano, eiti tiesiog kaip pūčia. Irgi gerai. Bet šį kartą, manau, pasirinksiu Justiną. Plano. Labas. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.